nuo Vilniaus iki Talino Baltijos kelias. Trys mažos, trys laisvės ištroškusios šalys, trys tautos, sukibusios rankom į vorą, išsako vienintelį siekį ir norą – Lietuva, Latvija, Estija. Prie Baltijos mūsų senolių gimtinė, daug sykių nuo priešų ją didvyriai gynė, bet ji atsilaikė prieš darganas vėjus, ta žemė, nubloškus visus pavergėjus, Lietuvos, Latvijos, Estijos. Ši žemė sugėrė mus ašaras, kraują, teriota ir deginta kėlės iš naujo, ir vėl skaidrios upės į jūrą tekėjo, ir blogo kaimyno globos nereikėjo Lietuvai, Latvijai, Estijai. Bet jiems kažkodėl visą laiką rūpėjo, kodėl mes čia kryžkeliai stovim tarp vėjų, kodėl mes tarnais jų nenorime būti ir trėmė į Sibiro tundrą sukūti Lietuvą, Latviją, Estiją. Šiandien čia susirinkome paminėti Europos dienos stalinizmo ir nacizmo aukoms atminti ir Baltijos kelio dienos. Pabūti kartu ir prisiminti tą skaudžią mums ir kitoms Baltijos šalims datą. Prisiminti tą gyvąją grandinę, sujungusią tris valstybės laisvės vardan. Ir kartu su šiais kolektyvais Ukmergės kultūros centro mišriųjų chorų tremtinys, kuriam vadovauja Julija Jodienė, koncertmeisterė Dalia Stundžienė, Ukmergės meno mokyklos auklėtinių Karoliu Kriaučiūnu, vadovas Jonas Bareitis, Ukmergės kultūros centro Vidiškių filialo folkloro ansambliu Ulyčia, kuriam vadovauja Stasė Navickienė, bei savanoriškos krašto apsaugos tarnybos Šaulių būrio Ukmergės kuopa, kuriam vadovauja Vincas Stankevičius. Meras Algirdas Kopūstas. Gerbiamieji, ši diena, rugpjūčio 23-oji, Lietuvos istorijoje yra palikusi skirtingus atspalvius ir emocijas. Lietuvos parklupdymas ir prisikelimas, kruvini mūšiai su daugybė aukų, bet vienybė ir ryštas mūsų pagrindinis ginklas, kurį pasitelkus mes galime pasiekti viską. Yeah.
kalbės Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Ukmergės filialo pirmininkė Rita Jasaulenkienė. Gerbiami renginio dalyviai, kaip simboliška ir prasminga, kad šios datos paminėjimo renginys vyksta būtent čia, prie paminklinio akmens Vyčio apygardos partizanų vadui Juozui Krikštaponiui atminti. Partizano tikslai, kaip ir liepsnuojančio Baltijos kelio laužai, simbolizavo mūsų tautos ryštą ginti nepriklausomybę, būti laisviems. Baltijos kelias – tai vienybės, šventas kartų ryšys, doras ir garbingas gyvenimas šeimoje, kaiminystėje, valstybėje. Politiniai kaliniai ir tremtiniai didžiuojasi, galėdami pasakyti, jog Baltijos kelyje stovėjo mūsų tautiečiai, mūsų kaimynai, tėvai ir seneliai. Esu tikra, kad šiuolaikinis jaunimas turi daugybę mūsų tautą vieninčių pavyzdžių iš sudėtingos ir garbingos savo tautos praeities. Vienas iš tokių pavyzdžių ir yra Baltijos kelias. Būkime garbingos tėvynės, garbingi žmonės. Ir uždegti žvakeles.